Labas rytas, atsikėlėm labai anksti, dar iki galo neprašvitus, kad aplenktumėm visus turistus ir veiktumėm žygį į pačią rytinę salos dalį. Pasistiprinam blynais ir lekiam į kelią. Dakar atvažiavom jau į tą vietą, iš kurios eisim, yra milžiniškas vėjas, tai dabar šneku pasislėpęs už mašinos, kad nepūstų. Tikriausiai daug vloginti nebaigs, tik filmuosiu, daug nekalbėsiu, nes tikriausiai nieko nesigirdės. Nusileidom iš viršūnės, jau trauksim atgal, pasistiprinom truputį. Pats haikas tai tikrai labai fainas, pastoviai gražus vaizdai ir, na, aišku, netoks kontrastingas kaip prieiti, daugmaž panašus tie vaizdai, bet tikrai labai gražus. Vėjas buvo milžiniškas, kartais net išpūsdavo iš pado. Ten užlipti yra reikalų, jeigu nesat kalnų ožys užkietėjęs, tai galite ir nemėginti iš tikrųjų. Gerai, o, kalnų. Mums grįžti teks. Va čia per tą viršūnę. Per patį viršų. Pika. Va čia buvom nuėję. Į tą pačią viršūnę. Buvo reikaliukų. Po varginančio žygio užsukom pasistiprinti junk foodų. Sumuštinis su jautiena ir tipinė Madeiros duona. Lauro sumuštinis tik su sūriu. Ir salotas su vietiniu gėrimuku. Passion fruit. Pavalgėm tikrai skaniai ir pakankamai sočiai, o kainos Madeiroje tikrai nėra aukštos, tai jeigu toks didelis sumuštinis su jautiena ir bulvytėmis free 5 eurai. Tai va, patiekalai normaliam restorane, čia vat skverelėje, tai iki 10 eurų vištiena ar netgi jautiena irgi. O pavyzdžiui, mažas alaus euras, vyno taurė euras 20. Kavos vakar gėrėm už šis, 90 centų mokėjom už podelį juodos kavos. O dabar važiuosim iki aukščiausios Europoje olos tokio skardžio, kuris dirba iki 7 vakaro ir mėginsim ten pasižvalgyti.
Esam aukščiausiai Europoje stiklinėje oloje. Aukštis 560 metrų. Na, labai sunku čia kažką nusipaveiksluoti ar nusifilmuoti, nes labai daug turistų ir visi eina grūdasi ir spaudžiasi ir nefainiai biški dėl to, bet šiaip vieta tai tikrai įspūdinga. Suradome vietelę atokesnę nuo turistų ir galim pasigrožėti šio vaizdu praktiškai dviese. Dabar kol kas nieko nėra čia, šioje aikštelėje. Na ką, išsimaudžiau vandenyne. Vanduo 18, gal 20 laipsnių. Bangos didelės. Na, o Funšalio pležas akmenuotas. Tai dauguma Madeiros pležų yra akmenuoti, nes natūraliai tokie pležai čia ir yra. Ir lėksim atgal jau viešbutį vakarienės. O su jumis sumatysim ryt. Jeigu turėsim pakankamai jėgų, eisime Levados taku. O jeigu ne, tai kažką nuveiksim paprastesnio. Tai iki ryt. Labas rytas. Šiaip netaip išsirinkome po ilgų diskusijų Marokos Levadą. Sudėtingiausias dalykas yra, kad navigacija atveda į vieną tašką, o iš jo eina kelios skirtingos Levados. Tai tikiuosi, kad mes į teisingą nuėjom, nes tiksliai jo nėra užrašėlio, kuri Levada. Na va, ir priėjom kryžkelę, kur visiškai neaišku, ar reiktų čia kilti į viršų, ar reiktų čia leistis į apačią, o gal netgi eiti šiuo tą keliu. Tai vis dėlto mano rekomendacija būtų Walk Me Madeira programėlė, kuri kainuoja 5 eurus, bet sutaupytumėt nemažai laiko ir pasiskaitinėtumėt tiksliai apie Levadas ir išsirinktumėt lengviau, kuri jums patiktų. Ir tokių situacijų kaip mum dabar tikriausiai nebūtų, nes na, jis yra susivedus, rodo direkcijas, kur sukti, kur eiti. Nu tai žodžiu, ir čia klaidžiuojam dabar. Tikiuosi, kad čia einam. Na, šitos Levados pliusas yra tas, kad nėra čia turistų. Minusėlis gal nėra tokia įspūdinga, kaip tos pirmos trys, kurias ėjom. Bet iš kitos pusės pamatai tikrai vietinių gyvenimą, kaip jie ant žaliųjų terasų augina daržovės ir kitas kultūras. Pagaliau radom pirmą nuorodą, kad už 200 metrų prasideda mūsų Marokos Levada. Jau antrą kartą klausėm kelio. Šį kartą čia vyrukai darbuoja šapučioj. Va tenais. Tai taip nebijodami, jis laiką parodo į vieną pusę ir viskas. Ir mum eilinį kartą atrodo, kad čia neteisinga kryptis yra, bet einam vis tiek tenais. Vėl paklausėm žmonių nuorodų ir nusigribavom į plentą. Neteklausėm, kur eiti, rodo su pirštu, eikit čia ir nuėjom. Jau palaišėjom Marokos Levada, iki galo nėjom. Bet jeigu jum įdomu yra žaliosios terasos, Madeiros vietinių gyventojų ūkis ir gyvenimas, tai kaip tik jum šita Levada. O dabar lėksim iki Funšalio, į turgų. Tai mes atvažiavom jau į turgų ir kvapelis jau iškart išsiduoda, kad čia yra žuvies. Kaip jau
Jau nebežinau, ką ragavo iš tikrųjų, bet banana ananas buvo skaniai. Where you come from? Lithuania. Lithuania. Yeah. Labą dieną. Labą dieną, yes. You know. You're correct. Correct. Paragau. Paragau. Ačiū. Na, mes iš Turgaus patraukėme į senamiesčio gatveles, kur, sakė, Funčialio valdžia norėjo pritraukti daugiau turistų ir nusamdė menininkus, kad nudažytų senamiesčio duris išskirtiniam spalvom, išskirtiniais paveikliukais, paveiklais. Užtenka mum Funšalio, iš tikrųjų labai gražus senamestis, labai faina architektūra. Tarėm sudėję savo mašiniukų į Renault Clio, visiškai iki galo uždražėm stabdžių kaladėlės. Pagaudėm paskutinius saulės spindulius Madeiroje, prisiminiau, kaip reikia atlikinėti saltus per nugarą. Dabar jau viskas, traukiam iki savo viešbučio ir eisim paskutinės vakarienės. Madeira paliko neišdildomą įspūdį, labai patiko, kad toks aktyvus polsis ir gali rytinę dienos dalį praleisti eidamas ir gražydamas nuostabiais vaizdais, o po to nusileidęs iš kalnų eiti į pležą, pasideginti ir išsimaudyti. Patiko pasivažinėti su Renuške, tikrai fainai buvo palakstyti greitkeliais jų vingiuotais keliukais, tai nepasiimkit kledoro automobilio, pasiimkit geresnį, kad įtrauktų visus kalnus ir kad būtų su juo smagu važiuoti. Jeigu patiko jums video, tai nepamirškit pranumeruoti. Ačiū, kad žiūrite ir susitiksime kitose kelionėse. Čiau!